Štai taip visada pasitempia ir pasipuošia. Prieniškė Janina Repšienė ir Semniškis Vitas Bencevičius yra išskirtinė Alytaus miesto ir rajono renginiuose šokanti pora. Jie stengiasi nepraleisti ne vienų šokių, nes pasak Vito, šokį jį pakrauna gyvenimo džiaugsmu ir energija. Janina ir Vitas šokio aikštelėse ar renginiuose kartu sukasi jau 9 metai ir sustoti tikrai neketina. Šokiai, tai žinokit, yra, nežinau, jokia kamelija neatstos, jokia vaistinė, kaip yra šokio aikšteliai. Ir jeigu dar yra gera muzika ir gera publika, tai čia yra labai. O dar geriau, kai mes rajone ir mieste turim tokius šaunius merus, kurie labai rūpinasi va šitų jaunimu. Bet žinojau, kad paliksi tu mane. Aš šalia nurėdėjo, miestą vlastinį mylėjo. Jeigu nori kitą pabučiuoti, mylėti manęs nevastu. Tai kiek kartų jūs jau šokate? 8 metai buvo vasara, o jau dabar 9, tai vat kažkap tai, kai susikabinom ir aš kai ateinu į šokius, aš pirmiausia pažiūriu, kaip moterys juda, kaip jos pagal muziką juda. Ir va šitą nužiūrėjau, iš karto mes šokom, tik nesusikabinę, tik per nuotolį. Bet paskui, nu per nuotolį šok, žinai, yra kur kas lengviau, bile kaip ten tampykis. Ir va. Bet kada susikabini ir šoki pagal muziką, jau čia yra sudėtinga. Bet mums gavosi iš pirmo karto, nu... Kai kas klausia, sako, kur tu ją tokia parovė? Sakau, išlošiau telelato, nu man pasisekė. Aš labai myliu gėlės, jos be meilės neiškes, kartais laukiu aš lietaus ir svečių iš Alytaus. Pasakysiu dar ir vieną, na ir draugės šios iš Prienų, į paguodžią, nuramina, kai kas žino, į Janiną, jinai šokių balerina. Tiesiog nežinau, tiesiog taip gavosi, nu, gerai šoko, gerai sutarėme ir... Ir tapo dabar neįskiriami? Nu, kaip sako, žinai, mūsų atstumas 50 km, jai tiesiai biskai mažiau, bet va tokie, va, supranti. Taigi, va čia labai toli šiais laikais. Netoli. Taip jūs įmantriai šokat, niekas taip negali pakartot kaip jūs. Kaip čia tokį šokį išradot? Kada, suprantat, aš radau tokį žmogų, kur mes kūrėm šokius pagal muziką šokdami, mes kūrėm šokius, suprantat, tai šiandien su bilė kuo galis tokį dalyką padaryti, suprantat, tuos judėsius. Ten, jeigu suksies kvaitoliu vienas taip, kitas taip, tai čia, žinai, niekas nesgau, bet tu kada vienodai sukiesi ir vienodai judi ten, supranti, tai čia yra jau labai didelis pasiekimas. Kokius sulaukiate priekaištų, pagyrimų, komentarų? Įvairiausių, vieni žiūri, žinai, taip su pavydu, kiti rodo nykštį, treti sveikinasi, sako, sveikas Vitai, bet aš jau nepažinstu. Tai dabar tapot kaip tokios nemažos žvaigždės? Ne, mes niekada nebuvom žvaigždės ir suprantat, bet ką žinau, nu, gavosi taip gavosi. Kokiu turite toliau siekių? Nu, toliau jis sako, jau žinai, aš gal net laikysiu, tai skauda koja, tai ką, bet kai ateina penktadienis į Luksnėnus, kai ateina naktį šokiai, vėl suprantat, nu ir gaunasi taip, kad tave, kaip tą akumuliatorių, va, tiesiog tu pasikrauni, va, tokia, tai dalykas. O kai ateini į šokių salę, tai 3 valandas atšokiai ir kaip aš kartais prašau Markeliūno, Antanai, ar tu gali pagruoti tokią muziką, kur mes galėtum pasėdėti? Jam nepapuola, o mumi nepapuola sėdėti. Na ir šiandien matom, kad sukatės ir sukatės. Prie visokios muzikos jūs esate įpratę suktis. Prie visokios. Mes kiekvienam pritaikom. Net kartais aš juokauju, užgroja kažką tai biskį įvairiau ir niekas nešoka. Sakau, einam šokti, matai, kad niekas blemba, nežino, kaip judėti. Nu, kartais skauda kelienį. Bet tai čia yra, kaip sako, jeigu žiūrėsi per langą arba sėdėsi, tai tau ir skaudės. Bet kadangi tu judi, o judėjimas tai yra sveikata, taip kaip vanduo yra gyvybė, o judėjimas yra sveikata, tai va mes laikomės šitos teoremos, šitos taisyklės ir mums lyg ir neblogai gauna. Galvoj, ir galvoj, tik tai apie tave, vandu.
Nepajutau, kaip viskas nužydėjo. Gal nemačiau, kaip ievos balo paupyje, o vasaros žiedų nepagailėjo, juos vos talpino savo glėbyje. Dabar ruduo ir vėjas viską plėšia, tik eglės pušys stovi iš didžiai, atižima, užkloščia viskas sniegas, o jos atrodys gan vis vien gražiai. Atižima, papūšiaurys, bus gal niuriausia žemė laikas, kad ir kokie jinai baisi, jos laukia tai kiekvienas vaikas. O pavasaris, taip laukiamas visų, jis prikelia naujam gyvenimui, aš laukiu jo kasdien ir visada, pasruošęs lyg pirmam egzaminui. Kadangi rudenėja, todėl sklidina, niekad nedūštančia, pilna šokių taurė. Noriu palinkėti šokėjams, tegul jiems visada žydi tik pačios gražiausios gėlės, patys gražiausi žingsneliai šokių salėje. Būkime, šokime, linksminkimės.